Triguba nauda su Samsung. Gražinkite iki 3 senų įrenginių ir papildomai gaukite iki 150 eurų premiją prie jų vertės. Naujam Samsung Galaxy S21 serijos išmaniajam telefonui įsigyti. Pasinaudokite galimybę. Gaukite trigubą naudą ir prisijunkite prie galingo Galaxy S21. Pasiūlymas galioja iki birželio 30 dienos. Daugiau apie pasiūlymą sužinokite pas mūsų partnerius ar samsung.lt.